pas Nemirą. Labą dieną, esu Nemira Pumprickaitė ir kaip ir kiekvieną antradienį kviečiu jūs į savo laidą pas Nemirą su šios dienos viešne. Režisierė ir prodiuserė Dalia Ibelhauptaitė. Dėl pokalbio pradėjom tartis ankstyvą pavasarį. Žinot, aš pažiūrėjau, pirmą kartą aš jums parašiau laiškelį, tai buvo šių metų kovo 4 diena. Tai čia dar neilgai laukiame. Na, gal ir neilgai. Čia šauniai prisirpęs. Taip, iš tikrųjų tai taip nutiko, kad na, įvairių ten buvo aplinkybių, bet va, nepraėjo ne pusę metų ir jūs jau va sėdit priešais mane. Ir dar aš galvoju, kad nežinia, kaip būtų nutikę, jeigu ne operos garsenybė Asmik Grigorian, kuri parginė jūs į Vilnių. Ir vieną rytą aš savo messengeryje radau Dalios žinutę su žodžiais, aš būsiu Vilniuje. Tai labai ačiū Asmik ir ačiū didžiausias jums, kad nepaisant daugybės reikalų, manau, kad jų tikrai buvo per šitą savaitę, per praėjusią labiau savaitę, bet jūs suradot laiko užsukti ir į Lietuvos radijos studiją. Tai labai ačiū ir laba diena. Labą dieną. Labai didelis malonumas ateiti ir pasidalinti įspūdžiais, emocijom, viskuo su jumis. Senais draugai. Iš tikrųjų, tos emocijos mes kalbamės iš karto po to, kai vyko Asmik Grigorian Salomėja. Ir, žinot, aš tiesą pasakius, pati sau pagalvojau, paskui pasitariau su protingai žmonėmis. Ir mes priėjom išvados, kad tos Salomėjos Vilniuje nebūtų nikvapo, jeigu nebūtų jūsų. Juk tai jūsų dėka viskas įvyko, tiesa? Taip, visiškai 1000% man labai norėjosi atvežti į Lietuvos žemę, ten, kur mes gimė, kad nors vieną kartą visi Lietuvos žmonės galėtų išgirsti tuos deimantus, ką mes turime. Nes manau, kad dabar klasikinė Lietuvos opera išgyvena aukso, dešimtmetį aukso amžių. Iš tikrųjų, mes esam tokie dideli, tokie žinomi Europoje visam pasaulyje. Tai Asmik Salomėja turėjo nuskambėti Vilniuje. Pasitarėm su maestro Gintaru Rinkevičium, mano muzikinių kūrybinių sielos brolių jau galima pasakyti, nes jau apskaičiavau, kad ketvirtį amžiaus jau tą darome. Tai kaip jau ir galima. Tai maestro tikrai galvoja, kad čia yra puikia idėja ir mes nusprendėme padaryti ciklą, pasikartojimo nebus, kur vieną kart metuose įvyksta kažkoks operos parodymas. Tai yra nepilnas pastatyminis variantas, aš geriau sakyčiau, tai yra pusiau pastatyminis variantas, tačiau toj akustikai tikrai puikioj salėj Lietuvos žiūrovas turi galimybę išgirsti mūsų geriausius balsus, labiausiai vertinamus pasaulyje. Ir išgirsti namuose Vilniuje. Tai čia tiesiog manau, kad nu, jo, labai reikia. Labai reikėjo. Bet žiūrėkit, bet Asmik yra, aš taip įsivaizduoju, kad jos turbūt repertuaras išdėliotas kokius... Iki 2029 metų galo. Reiškia, 5 metam į priekį yra išdėliotas. Ir jūs sugebat įkalbėti ją atvažiuoti, surasti kažkokį tarpą ir atvažiuoti. Kaip jums tai pavyko? Žinot, Asmik yra labai mūsų, na, jinai yra steigėja, pagaliau Vilnius City operos, jinai yra nuo pirmų dienų su bagėmiečiais, dainuojantį solistę, jinai praėjo ir tą vertina didelę aktorinę ir muzikinę mokyklą, būtent mūsų pastatymuose, kurį jai leidžia ir tada leido ir dabar leidžia kopti tikrais dideliais laiptais. Man... Tai dėl to Asmik puikiausiai ir visi solistai, Kostas, visi Edgaras, visi supranta, kad turi būti laikas, kai mes grįžtam namo. Ir čianai reikia tik tai būti labai super gerų prodiuserių. Tai dabar šitam pastatymė, jeigu pastebėjau, savęs nepavadinau režisierę, nes režisūros, tai jau ką ten režisūra, kai jau dekoracijų nieko nėra, bet aš super prodiuserė. Ir aš sugebu kažkaip tai rasti tas 3 dienas, išmasažuoti tą laiko juostelę, kad galėtų jie visi susirinkti. Ir tai, kad Asmik, draugas ir didelis kolega, Herodas Jonas Dašekas, kuris jisai, nu visur, numeris vienas Herodas dabar Europoje, visus didžiuosius pastatymus padaręs ir su Asmik taip pat, tai kad jisai galėjo atvažiuoti per jo atostogas. Asmik jį kalbėjo atvažiuoti per atostogas į Vilnių, padainuoti dar Herodo, kuris ir taip dainuoja dieną naktį ištisai.
Tai... Žodžiu, jūs vieni kitus įkalbinėjo. Taip, taip, bet kai aš jau sužinau, kad jis laisvas yra matostogos, tai aš sakiau, Asmik, sakau, klausyk, tu pasaky, kad jis gali atsivežti šeimą ir jau viską, ką nori, ir čia mes atostogas darysime įsijuose. Tai jisai sakė, kokia puikia idėja, aš pats vairuosiu iš Švedijos, atsivešiu žmoną ir didelį šunį. Mes, o jezau, didelį šunį, nieko ir šunį galime. Ir ką jūs manote, Džonas Dašekas dainavo mūsų scenoje absoliučiai fantastiškai, kartu su Kostu ir Asmik. Taip, iš tiesų tai buvo nepakartojamas ir reginys. Ir dar vieną dalyką būtinai turiu paminėti Jevą Prudnikovaitę. Nes čia, žinokite, Jevutė turi fantastinį dabar valsą, labai daug jėgos, yra kūrybiniam pike. Ir labai džiaugiuosi, kad tai buvo Gintero Rinkevičiaus idėja, kad turi dainuoti Jevą Herodiją. Ir jinai paruošė fantastinį vaidmenį. Manau, dabar 20 metų po visą Europą jį dainuos. Nes toks balsas, toks aktorystės, stotas, viskas. Ir aišku, solistui, kuris neturi dar to didelio amžiaus, o tą vaidmenį dažnai dainuoja, na, jau vyresnės solistės, yra baisu įeiti į tai, bet buvo absoliučiai puikiai. Tai dabar jūs jau užsiminėt, kad visas tas projektas vadinsis pakartojimo nebus. Taip. Sutarimas, aš taip suprantu, bohemiečių, visų senųjų, pirmųjų bohemiečių ir pritarimas yra tam projektui. Taip. Ir čia buvo jūsų idėja. Ir tas pavadinimas irgi jūsų idėja. Nu, šitą pavadinimą kūrė mano komanda. Kartu man pateikė labai daug pavadinimų, bet kažkaip tai, kai aš visą laiką sakiau, kad man labiausiai neramu, kad žmonės galvos, kad tai bus tas pats formatas, kaip buvo anksčiau. Nu, tipo, jeigu dabar neišgirsiu, tai dar bus už 3 mėnesių, o tada dar po 5 ir tada dar po metų. Tai man labai svarbu buvo tas. Tai iš daug pasiūlytų pakartojimo nebus, atrodė pats sąžiningiausias. Mhm. Tai dabar prašau pasakykit, ar mes jau galim žinoti, kaip maždaug atrodys tas projektas, kokiu dažnumu jūs norėtumėt planuoti, aš įsivaizduoju sunku, kai repertuarai 5 metam į priekį yra sudaryti. Manau, mes planuojame 1 kartą metuose, uh-huh. Kartais 2, bet tai jau priklausys taip pat ir nuo maestro Rinkevičiaus ir Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro. Nes kūriniai, kuriuos mes rinksime, yra arba neatlikti Lietuvoje, arba labai retai ir senai atlikti. Vadinasi, na, man atrodo, vakarykštis didysis komplimentas yra Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro už tikrai aukščiausias klasės grojimą. Ir Gintarui. Tai kadangi reikia labai ilgai pasiruošti, tai manau bus kasmet, maybe, kartais galbūt 2 kartai metus. Ir idėja yra, kad aš su solistais dabar tariuosi, ką jie taip pat nori išsirinkti, padaryti. Ir dabar mes sudarome visą planą. Tai dabar į ateitį mes turime elektrą. Mhm. Jeigu mums viskas susiklostys teisingai, tai noriu sujungti daug kartų iš mūsų didžiųjų. Bet Violeta tikrai... Urmana ją dainuoja, Vita Miknešiūtė dainuoja. Aušrinė Stundytė, Asmik. Asmik, taip. Bet Asmik jau buvo, tai nedrįžtų sakyti, taip. Ar dar kartą nu, sugrįž. Nu, žinote, tai turime Asmik pasižadėjimą, kad sugrįž. Ir puiku. Taip pat turime pasižadėjimą Aušrinės, kad būtinai Lietuvoje atliks. Nu ir gal dar... Turime pasižadėjimą ir kai ko pavardės dabar neminėsiu, jau kai bus, tada minėsiu, bet labai tikiuosi, labai tikiu. Turime po to Macbethą su Kostu Smoriginu ir Asmik Grigorian. Asmik jau yra atlikusi Zalcburge. Turime Rakes Progress, tai nežinau, kaip čia lietuviškai, bet čia bus Edgaro projektas, Edgaro Montvito. Uh-huh. Ir pradėsime tartis su Vida Miknevičiūtė. Na, aš kalbinsiu ją į Wagnerį, o pažiūrėsim, kokie bus Vidos
pamąstymai. Nes iš tiesų, Vida Miknevičiūtė turbūt labiausiai norėtųsi išgirsti Lietuvoje, nes esame ir Kostą girdėję, ir Asmik jau dabar esam girdėję, ir Edgarą esam girdėję Montvidą. Bet va, kažkaip su Vida Miknevičiūtė vis nėra ir nėra. Nu, Vida pas mus būdavo dažnai, jinai beje dainavo paskutiniuose Fausto spektakliuose, dainavo, kai mes buvome universiteto kieme per COVID-ą. Tai Vida dainavo tada, man atrodo, ir Faustą, ir Pikų damą. Viską tada jinai dainavo. Tai jinai buvo paskutinė sopranas, kuris va tik į vakar dienos su mumis dainavo. Nes mes čia dabar turėjome laiko tarpą dėl COVID-o, po to dėl kongresų remonto. Tai puiku visą tai girdėti, tai dabar mes turėtumėm orientuotis į kitus metus taip, su šito manau, projektu. Taip, manau, kitų metų rudenį. Taip. Labai gera žinia. Žinot, mes jau pradėjom kalbėti apie tuos bohemiečius, kurie kaip ir viena šeima, ir jūs tarsi jų tokia geroji motinėlė ganytoja. Taip, aš esu mama Gintaras tėtis, visada tai buvo. Visada tai buvo. O iš tiesų ten labai daug garsių žmonių, kurie tapo tokiais, kai jūs pradėjote su jais dirbti, jie dar tokie nebuvo ir čia mes jau masę paminėjome ir dar ne visas pavardės tikrai, bet aš norėjau paklausti, o kaip jūs manot, jeigu taip nebūtų buvę, kad jūs va taip visi susiburtumėte, jie būtų tapę bet kuriuo atveju tokiomis įžymybėmis, ar tai kažkiek vis dėlto prisidėjo prie to, kad jų karjeros susiklostė ganėtinai sėkmingai? Aš manau, kad jeigu nebūtų buvę tos mokyklos, kurią mes čianais užvedėme tos stiprybės, tai būtų buvę sunku. Nes pirmiausiai jaunam žmogui, o jie visą tada buvo jauni labai, jis turi turėti šansą. Ir jis turi turėti šansą daryti didelius dalykus. Ir jis turi turėti šansą daryti tuos dalykus rimtose aplinkybėse. Nes pavyzdžiui, mes dirbdavome, kadangi laikas buvo trumpas, po 12 valandų į dieną, ko nedaro joks operos teatras Europoje, tai kai jie išvažiuodavo į vakarus, tai sakydavo ten kaip atostogos. Ir jie būdavo visada pasiruošę tenai. Jie būdavo visada geriausia, nes pas mane mokykla iš tikrųjų buvo, aš juos norėjau paruošti kaip kino aktorius, kad jie galėtų būti tokie įspūdingai aktorystėje, nes tai labai svarbu 21 amžiaus operoje. Taip pat norėjau juos paruošti kaip režisierius, savęs režisierius. Nes labai dažnai tu nebūtinai gauni režisierių, kurio konceptas tau yra priimtinas, arba režisierių, kuris tau skiria laiko tavo personažui. Tai norėjau, kad jie ir kūrinio analizę galėtų daryti, ir personažo analizę, pasiruošti, skaityti, domėtis, kad jie galėtų išsidėlioti savo vaidmenį patys, jeigu bus tokios aplinkybės. Ir žinot, kai mes labai daug spektaklių vaidinome, tai kai jie visi, aš pastabas duodavau net po paskutinio, nu tipo į ateitį pagalvoti, tai taip, aš buvau griežta, taip, aš galbūt buvau drakonas, bet aš pati, man reikėjo juos stumti. Man reikėjo jiems sukurti tokias aplinkybės, kad jie, na, tokio, nu, įgautų stuburą, kuris jų nepalauštų niekur kitur, nes konkurencija yra labai labai didelė. Ir pas mus buvo juodas darbas visada. O kaip jūs juos pasirinkot? Jūs numatėt, kad iš jų galima daryti žvaigždes? Jūs jautėt tą intuiciją, sakė, ar tiesiog, na, jūsų pačios išsilavinimas įdirbės? Aš neturiu tokios uždavinio kurti žvaigždes. Bet jūs aš turėjau uždavinį padaryti geriausio, ką mes galim, ir tada dar daugiau. Tai čia buvo mano uždavinys. Taip, tai yra praktika gyvenimo. Aš turėjau didelį, manau, privilegiją, kad aš gavau labai didelę režisūrinę mokyklą, reiškias, ir tada, kai aš išvažiavau į Angliją, aš gavau didelę vakarietišką mokyklą. Aš žinojau, kaip viskas sujungti į vieną ir kas yra svarbu, kur reikia akcentus daryti. Ir dar nepamirškime fantastiško muzikinio pasirengimo ir atlikimo, ką jie turėjo su Gintaru. Nes vakar naktį Asmik nulipusi nuo scenos man pasakė žodžius, kuriuos aš dabar nebijau pasidalinti su visa Lietuva, kad, sako, žinai, Gintaras
jis yra retas, jis yra genialiai retas. Gintaras Rinkevičius. Rinkevičius. Vakaruose tokių nebėra, vertybių tokių nebėra, muzikinių vertybių. Ir jis sako, kai aš čia stoviu, kai aš su juo, aš galiu daryti bet ką. Nes vakaruose dabar yra truputį kitos vertybės, ateina kitokie dirigentai, nebūtinai turintys tą kompleksiškumą ir didelį jėgą. O vis dėlto pas Rinkevičių tai yra. Reiškia, jie visi gavo tą ilgametį pasiruošimą. Ir dar reikia paminėti mūsų unikalumą. Manau, kad su vienu orkestru ir su vienu maestro turėti galimybę solistui dainuoti koncertines programas ir kurti operą yra labai didelis lobis. Nes tuo met jie įgauna visai vėl skirtingus įgūdžius ir pas mus solistai visada buvo kūrėjai kartu su mumis. Mūsų visi solistai. Tai sugrįžtant vis tiek į tą pačią pradžią, jūs pradėjote statyti operą su tais dar niekam nežinomais arba mažai žinomais solistais, kongresų rūmų, tuo metiniu kongresų rūmų. 2006 metais Bohema, pirmasis spektaklis. Ir visi žino, kad tie kongresų rūmai buvo sukurti žemdirbiams suvažiavimams, bet jau tik ne operai. Ir ypatingai prasta akustika ir erdvės nebuvo, ten reikėjo viską sukišti, kažkaip suktis. Ir kėdės labai senos žiūrovų. Kėdės buvo baisios ir apskritai buvo tikrai tokia, ne pati geriausia aplinka operai. Bet jūs vis tiek ten statėte ir aš dabar kažkaip pagalvojau, o jūs niekada nemėginote operos mūsų teatrui pasiūlyti, jūsų nepriėmė, neįsileido, ar jūs tiesiog nenorėjote? Ne. Mes priėmėme sprendimą būti alternatyva. Aha, už kurią mes patys būtume atsakingi. Nes matote, kai jeigu mes būtumėm įėję į nacionalinę operą, pirmiausiai nieks būtų neleidęs pastatyti mums 17 pastatymų per 15 metų. Norėjau klausti, kiek buvo iš viso? 17? Su visais šitais koncertais, manau, 17 dabar skaičiavom. Oho. Va, tai 17 pastatymų yra daug. Per 15 metų. Praktiškai tuomet būtų buvęs tik tai mūsų teatras. Tai yra neįmanoma, nes nacionalinis turi reprezentuoti visus. Antras dalykas yra nacionalinis turi savo solistų etatinį būrį ir būtų buvę labai sunku turėti laisvę, pasirinkti laisvę dirbti su, nes taip pat reikia prisitaikyti. Nacionalinis turi repertuarą metams į priekį, o čia tu turi pristaikyti prie kiekvieno užsienio teatro grafiko ir įsiterpti į pauzę. Dėl tavęs pauzės La Scala nedarys, bet tu gali gauti pauzę po La Scalos ar net per vidurį, jeigu gerai taikysi. Tai mes su Gintaru visada norėjom būti alternatyva. Ir kai tas pasitvirtino, kai gavom jėgų, kai subūrėm komandą visom prasmėm ir už sceninos, ir scenoje. Matyt, taip jau susiklostė likimas, kad mes abu tikriausiai ir liksime alternatyva iki galo. Bet dabar jau operos teatre yra jūsų spektakliai. Tai taip. Ir Faustas, ir Bohema. O taip, tai šituos mes turėjome gražų sudraugavimą ir mes padovanojome, nes mes tikrai spektaklių tokių, kai mes rodėme, parodyti nebegalime. O tie, kurie sukurti ir gali gyvuoti, tai mes juos tiesiog padovanojame operai ir daugiau padovanoti galim, jeigu tik norės. Iš to, ką turime, nes iš tikrųjų jie tada gali gyventi. O patys pakeitėme formatą ir dabar daugiau kursime šito naują salėje, kol galbūt, aš vis vieną, žinokit, tikiuosi, kad iki mano mirties bus tautos namai pastatyti. Aš irgi tikiuosi. Ir aš ten galėsiu, žinokite, ką nors padaryti. Tai tada jau čia būtų, aišku, svajonė, kurios labai jau laukiam ilgus metus, tikimės visi sulaukti jos, bet alternatyva ir dėl to, kad pagal Lietuvos įstatymą maestro Rinkevičius negalėtų dirbti dviejose organizacijose vadovaujančio darbo. Tai kadangi jis turi Lietuvos valstybinį simfoninį orkestrą, kad jis tai galėtų dirbti nacionaliniai operoje, jis turėtų atsisakyti nuo orkestro. Ir mes turime būtinai visi prisiminti šitą faktą, kad kai Gintarui buvo berods 25 metai Rinkevičiui, jisai laimėjo ne tik tai Čaikovskio konkursą Maskvoje, jisai laimėjo prizą
Karajano dirigentų konkurse Vakarų Berlyne, visiškai tarybiniais laikais, tenai atvežtas ir išleistas pagroti, padiriguoti, na, dėl to, kad jis buvo laimėtas Čaikovskio konkurso. Trečiam ture to Karajano konkurso, kuris yra žymiausias planetos dirigentas tuo metu, žymiausias konkursas, pats Karajanas sėdėjo orkestro duobėje ir žiūrėjo Gintaro dirigavimą. Ir Gintaras laimėjo tenai beros antrą vietą. Ir suprantat, šitas žmogus tuo laiku, su tuo laimėjimu, jam atsivėrė visas pasaulis. Ji būtų bet kas rankom išskėtas paėmęs. Bet jisai tuomet arba turėjo pabėgti, arba jis turėjo grįžti. Nes tuomet šiaip nieko neišleido. Tai pavyzdžiui, kaip Nurijevas, kai kiti keli yra, kurie tuo metu į vakarus išsiveržia, tai tu turi arba bėgti, arba grįžti. Ir mes visi turime prisiminti, kad maestro Gintaras Rinkevičius priėmė sprendimą grįžti į namus. Jis turėjo nepaprastai mylinčių žemę savo tėvus, man atrodo, turėjo dukrą, vieną, gal dvi, bet svarbiausiai jis mylėjo tai, iš kur jisai gimęs buvo, ir jis negalėjo pabėgti. Ir tas orkestras jojo, prie ko vedu, buvo sukurtas jo kaip vaikas šitoj žemėj. Dėl to Gintaras jo niekada nepaliks. Bet man yra labai didelis, na, klausimas, kodėl, sakykime, Lietuva negalėtų prisitaikyti, nes mes tokius talentus turime retai. Tai, kaip sakiau, Laskala prie mūsų neprisitaikys, nes negali. Tai galbūt, vat, jeigu kažkas tai pagalvotų, kad būtų ta galimybė, tai tada būtų kita situacija. Ir mūsų santykės nacionalinė opera. O čia nais yra Gintaro vaikas, Gintaro orkestras, kuris dabar yra mano namai jau 20-mečiai beveik. Kūrybiniai. Jie su jais gali kartu kurti, muzikuoti, groti. O kodėl daliai jūs pradėjote va, būtent operą statyti? Nes taip, jūs režisierė. Irgi, aš besirengdama tai laidai, iš tiesų skaičiau apie jūs ten, kur ką radau ir mačiau jūsų baigtus mokslus ir mačiau, kad ir Dalia Tamulevičiūtė jūsų kelyje buvo, ir Eimantas Nekrošius, ir Rimas Tuminas. Ir iš tikrųjų, mes turim ir tai buvo garsus, visame pasaulyje garsus režisieriai. Ir tas pats Oskaras Koršunovas dabar irgi garsina Lietuvą. Mokykloje pas mane kažkur atėjęs 18 vidurinę dar šmėžavo mano spektaklyje vaikų, mokyklos, ne prašau, vaikų. Prašau. Taip, ir mes bet vienoje jūs, mokykloje buvom. Bet jūs vis tiek visą tai atidėjot ir ėmėtės operų. Jūs pati esat operos prisiekusi gerbėjai ir todėl, ar kokia čia buvo priežastis? Aš muzikos mokyklą, mums grojo pianiną nuo 5 metų. Aha, jau tada taip, aiškiau. Taip, 9 metus grojau. Ir po to tik tai nebegrojau, nes pas mane mažos rankos. Ir, na, matyt, ne man buvo. Ne man, kad aš negalėjau, žinau, kad nebūsiu koncertų pianistė. Nors konkursuose dalyvau kaip vaikas, bet po to nebegalėjau. Dėl mano rankų ir dėl to, kad ir traumą turėjau. Tai supratau, kadangi kaip Petras Genišas, ar Zbignevas Belhauptas nebūsiu, o kai tai yra tavo pusbrolis ir jo vaikystės geriausias draugas, tai tada reikia palikti muziką ir užsiimti teatru. Kai turėjau palikti pianiną, tai man buvo 15 metų ir vienintelis dalykas, kuris mane traukė, buvo teatras. Ir kadangi mano mamytė mane į operą pradėjo vedžioti, kai man buvo 2 metukai, nešioti. Į tos 12 valandos spektaklius. Ten Traviatą rodydavo. Tai dabar, kai Traviatą ima kažkur pakliūnį Traviatą, tai man kažkokia vaikystės trauma atsiveria, ar ten kažkokia čakros atsiveria, nu ten kiti dalykai. Bet jo, mamytė ir tėvelis, ir opera buvo organiška,
susibūrimas, nors aš niekada apie tai negalvojau, bet 94 metais Anglijoje pamatęs mano dramos spektaklius, operos prodiuseris, britas, bet Italijoje turėjo tokį festivalį, Muzika nel Chiostro. Jisai yra užauginęs visus žymiausių britų operos režisierius, pradeda nuo Graham Vico, Richard Jones ir visi kiti. Ir buvo 20-asis jubiliejinis jo festivalis ir jisai labai norėjo padaryti Don Juaną ir labai norėjo padaryti Don Juaną, kurios scenografija būtų tuo metu žymiausia britų scenografija Marija Bjonson, padariusi ne tik tai visas didžiasias operas, bet miuziklą, Phantom opera yra jos didysis darbas. Ir jinai buvo mačius mano spektaklį, ką tik jinai jam pasakė, jeigu tu įkalbėsi Dalią Ibelhauptaitę, tai aš darysiu. Tai tas prodiuseris apšalęs, jam vienodai, jam svarbu Mariją dabar gauti, jis mano irgi matės, nu, jie mane dėl mastelio ir kad aš labai su vizualu dirbau. Ir jisai mane išsikvietė per mano agentę pas save arbatos. Ir jisai sako, iš kur tar sako, aš noriu, kad tu padarytum pas mane Mozarto Don Juaną, Muzika nel Chiostro šią vasarą. Ir, nu, tai aš einu arbatos padaryt, tu pagalvok, kol aš grįšiu, tai tada jau sakysi taip ar ne. Jis išeina. Ir aš suprantu vieną dalyką, kad jisai grįž po 3-4 minučių ir tuo metu aš turėsiu arba pasakyti taip ar ne. Aš niekada nebuvau operos repeticijo, aš nežinau, kaip tai daryti. Bet aš suprantu, taip, čia vienintelis mano gyvenimo šansas, kuris apjungia muziką ir teatrą. Plus jisai nežino, kad aš muzikos mokinausi, čia irgi gerai. Tai aš sakau jas. Aš sakau jam jas, puiku, ir tada jis ant manęs užmeta antrą bombą. Kad, nu, sąlyga yra, kad scenografija būtų Marija Bjonson. Aš jam sakau, ar jūs suprantate, aš niekada nedariau operos. Niekada. O jinai yra, nu, numeris vienas. Jisai sako, ai, nu, tai jūs čia susitiksite, tai išsiaiškinsite. Bet žodžiu, tu in ir dabar viskas gerai. Aš išeinu, lietus lyja, įlendu į raudoną būdelę. Skambinu agentei, aš raudoju būdelėje ir sakau, kad mane turi iš šito projekto dabar išimti, nes aš sutikau, bet su Marija aš dirbti negaliu. Jinai mane ramina, sako, tu išgerk šalto vandens ir sako, susitik su Marija, tada nuspręs. O aš, nu, jau ką, susitinku su Marija, jos namuose, ir nusprendžiau situaciją imti ataką. Nu, nes jeigu ataką nepaimsi, tai po to gali būti, pats būsi... Geriausia gynyba puolimas. Taip. Ir aš puolimu puolu ir sakau, taip, žinok, sakau, vienintelis būdas, kaip mes galime šitą projektą padaryti, tai jeigu tu esi Marija, be jokios istorijos ar biografijos, o aš esu Dalia, nu, nes aš neturiu istorijos ar biografijos operoje, nes kitaip mum neišėjęs. Jinai apsiverkė. Ir po to buvo ne tik tai mes padarėme Don Juaną, bet mes po to patapom labai artimai žmonėmis. Jinai buvo mano vestuvių liudininkas, kaip išaiškėjo, jinai kūrė kostiumus Dexteriui Hamletą, kai jis darė, kai tam iš vis buvo gal 18 metų. Nu, žodžiu, kaip incestas. Ir iki savo mirties buvome labai artimos. O tai dažnas reiškinys, kad vat, tokie kūrėjai ir arba tokie kaip jūsų bohemiečiai susibūrę, kai dar negarsus, paskui išgarsėja, lieka ir draugais. Negaliu pasakyti, nes tokių... Kaip jums tai atsitinka? Man atrodo, kad žmogų reikia mylėti, jeigu tu su juo dirbi. Jį reikia gerbti kaip savo lygiavertį partnerį, kūrėją, ir taip jau yra kažkodėl tai, kad mes visi... Ilgam išliekate. Kai dirbam labai dauginčia, mes galim susikolioti ir pakelti temperamentą ir viską, bet kai mes uždarome tas duris, išeiname, mes kartu vakareniaujam ir net neprisimenam to, kas buvo, ir grįžtam atgal. Manau, kad svarbiausia tai buvo mano noras, kad mes nesinešiotumėm nei intrigų, nei būtų nei jokių užkulisinių dalykų, pas mus visi gali pasakyti, kas ką jaučia, kas ką nori. Ir aš labai tikiu, kad tai, ką mes pradėjome su bohemiečiais, tai buvo, na, aš nesu,
aš pasidariau režisierių mugdytojų, kuris buvo retas Lietuvoje, nes pas mus visi statytojai, bet aš norėjau išugdyti juos Lietuvos operos ateitį ir parodyti jaunimui, kad jie gali viską. Viską. Nes pavyzdžiui, aš šventai tikiu, kad 2008 metais atsiradusi naujoji opera, tas festivalis, naujosios operos festivalis. Ir visas tas jaunimas, kur skina dabar laurus būtent nu, šio laikinį modernojo opero žandrė. Tai vėlgi prasidėjo tada, kai mes sugebėjom visi parodyti, kad mes galime būti alternatyva. Mums visiems užteks vietos pasaulyje ir galime visi būti gerais draugais. Na, ką dar pasakyti? Pasididžiuo turiu. Dar tik vienu, kad Bohemoje pirmoje buvo du choro artistai, vaikų choro, kurie dabar yra dirigentai. Šlekytė ir Stakionis. Jūs galėtumėt turbūt dabar jau tiek pripasakoti apie tą operą, apie jos tuos nežinomus žmonės, dabar garsius, tą jaunąją kartą. Iš tiesų, apie operą jūs galit daug kalbėti, nes labai daug esate prie jos pastatymų prisidėjusi, kaip sakėt, per 15 metų, 17 pastatymų. Bet staiga, kažkodėl, opera tarsi nustumiama, jūs nusibeldžiat į Holivudą ir tampat Holivudo prodiuserę. Ir dabar klausimas man. Tai kodėl? Kodėl jums kilo noras įsisukti ir panašu įsisukot labai sėkmingai? Žinot, yra taip. Kai tavo visi vaikai labai išauga, išskrenda, pasidaro geriausiai visose didžiausiose vietose ir taip toliau, tai man atrodo, kad yra tokia situacija. Arba tu tik sėdi ir labai džiugiesi ir pas jūs keliauji ir tada jie grįžta ir taip. Bet vis viena, jie niekada nebegalės grįžti taip, kaip buvot. Ir nereikia, kad taip, kaip buvo. Bet manau, kad yra tas dalykas, kai tu turi pasižiūrėti pas į save ir tu turi pagalvoti, ar aš tikrai save išbandžiau ten, kur matyt, aš pati ir visi galvoja, kad aš negalėčiau. Ir galbūt tai turi būti dabar mano laikas. Ir dar 13 berods metais, kai Dexteris darė savo pirmą muzikinį filmą Sunshine on Leaves, visa prodiuserinė komanda sakė, kodėl žmonės tavim nedirba. Jinai kaip operos režisieriai, jinai kaip tik tai va čia viską gali padėti. Tai aš ten buvau kaip konsultantė. Jau tada mane kvietė, bet 13 metais aš ką tik įkūriau Vilnius į operą. Kokis kinas ir apskritai. Tada mane vėl kvietė, kai Dexteris grįžo daryti Bohemian Rhapsody ir Rocketman apie Elton Johną, būdų muzikiniai filmai. Ir aš tenai buvau konsultantų. Ir man sakė, tu turi ateiti į prodiusinę kūrybinę komandą, nu, tai ką tu darai, tu tie gali duoti. Ir aš tikiu, kad kai tu kažką tai imiesi, kai tau 50 plus, tu negali būti vėl studentu, tu jau turi ateiti į tą aukščiausią klasę, kaip, nu, tai plus minus, nesakysiu lygų su lygų, nes vis sakysi, belgoptaitė pasikėlusi, bet tu turi jausti, kad tu gali sėdėti ant to pačio suolo. Nes kitaip, nu, nieko nebus. Tai galbūt tik tai po Eltono Džono filmo Rocketman, kai aš žiūrėjau rezultatą, žiūrėjau, kaip dirbome, kiek aš prisidėjau, aš supratau, kad aš dabar galiu. Mhm. Ir dabar aš yra dabar, šeši dabar kontraktai galiu. Pasiūlyte, ne, projektai? Taip, šeši projektai. Ir visus juos darysit? Kai kas visą laiką kinema taip yra. Kai kas įvyksta, kai kas neįvyksta, kai kas užšaldoma, tada nauji atsiranda. Bet jie visi yra mano kraitelėje ir visi ne muzikiniai. Vienas tik muzikinis. Mhm. Ir nuo ko pradėsit? Kada pradėsit? Čia dabar vyksta konkursas tarp Westerno ir tarp veiksmo su veiksmo filmo, su gal sakyčiau, gangsterių nuotėkiais tokiais. Tai dabar konkursas tarp šitų dviejų. Aha. Va, o toj kraitelėje yra ir ką mes vadiname lietuviškas projektas, tai yra lietuviška tema, bet tai yra visiškas Holivudo projektas, bet lietuviška tema apie auksinį laiką Lietuvos krepšinio.
Aha, apie krepšinį. Tai reiškia tarp veiksmo filmo Westerno ir krepšinio sporto. Taip, tada dar turime, tada turime mokslinę fantastiką, kuris yra krepšelyje, turime muzikinį filmą, kuris yra krepšelyje ir turime istorinį. Ir čia jau jūs būsite prodiuserė ne savo vyro filmo, o čia visai jau jūs savarankiška. Ne, čia visi yra mūsų mano vyro projektai, nes vėl tai yra mano pasirinkimas. Mhm. Nes matot, labai... ko mes galbūt nežinome, bet tai yra ir visi labai dideli režisieriai, ir Christopher Nolan, ir Scorsese, ir tas pats Coppola, visi turi savo partnerius, savo žmonės, kurie yra jų kūrybiniai produceriai, kurie laiko frontą. Ir ten nugaroj. Jau sunku pralysti. Nu, ten jau sunku, nes tai yra taip pat prodiusinės komandos dalis. Aš ypatingai tenai kvalifikavausi su tiesiog 10 balų dėl to, kad aš puikiausiai galiu dirbti su visais dizainais, nes aš galiu gyventi viską, ką Dexteris sugalvoja, kokius štrichus jis duoda, aš galiu puikiausiai su visais dizaineriais dirbti ilgametę praktiką operoje, taip pat galiu kuo puikiausiai dirbti su scenarijaus analize, nes vėl ilgametę praktiką teatre ir aišku, ką Dexteris kitai padarė, nes paprastai masinės scenas išpildo viziją režisieriaus pirmas asistentas, o veiksmo scenas išpildo veiksmo režisierius. Dexteris norėjo, kad visas masinės scenas išpildyčiau aš, nes pas mane yra praktika su dėliam scenam ir ne aš padarysiu geriau jo viziją. Tai produceriai apžiūrėjo mano praktiką Vilnius City Opera, sakė, oh yes, she's going to be great. Tai man davė 6 asistentus ir pirmin 500 žmonių kadre ir pirmin. Ir tada Dexteris režisavo pagrindinius aktorius, tuo pat metu veiksmo režisierius režisuoja kaskadininkus, o jo man kas beliko. O liko dar labai daug. Liko dar labai daug. Tai buvo labai įdomus toksai procesas, nes jis buvo ir kūrybinis. Ir man labai čia buvo gera, nes vis dėlto, kai yra opera, kai esi čia, aš nešu visą atsakomybę. Iš tikrųjų viena, nu tu esi vienas snaiperis su gintaru, aišku, Rinkevičium, bet nu čia viską reikia pramušti. Ir jeigu per 15 metų parodytų rezultatų, na, mes tokios kaip ir paramos didelės neturime. Reikia viską patiem pasidaryti. Kiekvienas žiūrovas atėjęs Salomė yra mūsų rėmėjas, suteikęs galimybę tai gyvendinti. Tai tada man labai norėjosi padirbti, kai nereikia galvoti apie pinigus. Tai kūrybinis prodiuseris yra fantastika man kine, nes man nereikia rūpintis jokiais biudžetais, jokiais pinigais nieko, kol jie man nepaskambina, pavyzdžiui, penktadienį ir pasako, kad iki pirmadienio Dexteris turi sumažinti 2 milijonams porą scenų, nes šiau mes išlindome per daug. Tai čia dabar mane pirmą kartą apėmė visiškas paralyžius ir panika, nes aš 2 milijonų nežinau, net kaip jie atrodo. Nu, vat, šiaip kaip atrodo. Tai tada nusprendžiau, kad reikia labai daug nulių nubraukti ir įsivaizduoti, kad aš esu Vilniuje. Ir tada viskas bus aišku. Tai, tai vat, o šiaip yra puiku, kad turėjau galimybę išbandyti save be lubų, be nieko, kur lubos tik yra tavo paties susikurta baimė. Ir tada supranti, kad bijoti nereikia. Galimybė man virš 50 metų pakeisti kryptį, bet tai yra nepakeitimas. Aš Vilniaus City operos ir operos nesisakiau. Jis yra kartu, bet dabar aš galiu... Dabar mama gali grįžti namo ir vaikams sakyti, nu, hebra, ką toliau darom, na, nes na, nelaukiau, nu, nesėdėjau su skarele užsirišus, o per langelį pavariau nežiūrėjau. Irgi, jo, tai, tai dabar galime kartu visi ir manau, tai yra labai gerai, nes mes kiekvienas, kaip pasmi Grigoriam puikiai įsireiškia, mes lipam savo kalnus, lipam savo greičiu, lipam į savo svajones ir tada susieinam kartu.
Dalia, jūs išvykote į Londoną 91 metais iš Taip. Lietuvos. Tai buvo praktiškai nepriklausomybės paskelbimo pradžia, tik tai atkūrimo. Prieš, vasario mėnesį. Dar jūs anksčiau išvažiavote. Taip. Tai 91. Taip, dviem savaitėm. Tai po sausio įvykių. Sausio įvykių jūs išvažiavot. Taip, vasario mėnesį. Vasario mėnesį. Žiūrėkit, bet jeigu jūs nebūtumėt išvažiavus, jūs būtumėt buvus tuo, kuo esat dabar, kai ir ne. Lietuva apie jūs viską žino ir jau Holivudas nusilenkė. Ne. Aš niekada net nebūčiau galėjęs būti režisierė, nes tuo metu moterų režisierių praktiškai nebuvo, buvo labai mažai. Ir tuo metu ir teatro nereikėjo, nes didesnis teatras buvo gatvėje. Čia buvo tikras daiktas, ne teatras, čia buvo emocija. Tai kas eis į teatrą? Nu, tai aš kažkaip su labai didelėm svajonėm, viltim ir viskuo grįžiau jaunimo teatrą, nes tai buvo teatras, iš kurio aš važiavau. Bet aš labai greitai supratau, kad nu, dabar man nelaikas, nu nieko nėra. Tai aš gavau kvietimą išvažiuoti dviem savaitėm į Angliją, pabuvau tris, kad susipažinti, nes mano prodiuserė viena matė mano darbus Moskvoje diplominius, kai studijavau, ir mane pakvietė. Nuvažiavau tenai, susipažinau su nacionaliniu teatru, Šekspyro teatru ir šiuolaikinės dramaturgijos, Royal Court teatru. Pamačiau, aš nekalbėjau praškai visai angliškai. Ir nacionaliniam teatre manęs paprašė palaukti, neišeiti po susitikimus, ten šiaip, nu. Ir tada mane pakvietė antras komandai direktorių ir jisai sakė, manęs paklausė, ar gali būti, kad aš buvau mergaitė su kaspiniukais tokiais jaunimo teatre 84 metais. Mhm. Kai atvažiavo pirma grupė, kai atvažiavo pirma grupė, kurie nekrošiau žiūrėjo spektaklius ir aš nežinau, ar tai buvo dėl Amerikos gastrolių, dėl kažkokie užsieniečiai buvo, jų buvo daug. Aš atsimenu, kai vienas užsienietis kvėpėjo. Tai jūs vis dėlto buvo ta mergaitė su kaspiniukais. Kaip kvėpėjo šitą prisimenu. Ir buvo stebuklas, kad aš buvau tą mergaitę ir tada už tų 20 minučių man iš karto pasakė, kad mes jums siūlom 6 mėnesių stažą nacionaliniam teatre, bet su viena sąlyga, kad jūs dirbsite nacionalinio teatro studijoje ir dėstysite method acting. Method acting yra ta žymioji mokykla, kurią ir Brando, Pacino, De Niro, visi jau čia ją labiausiai vertina iki šių dienų. Ir ta method acting yra susidūrusi, aišku, viskas atėjo iš rusų aktorinės mokyklos, tai yra Stanislavskis su Michailu Čechovu kombinacija. Ir aš tą galėjau daryti. Tai aš jiem tenai papuoliau kaip mėlyna žirafa, niekada nematyta. Man sakė, tik tai anglų kalbą turėsi daryti, tai mes jums duodame 6 savaitės čia vat pramokti ir tada jau 6 mėnesiai. Tai aš taip išsigandau, kad aš sakiau, palaukit, man reikia grįžti į Lietuvą ir tada jau aš jums pasakysiu. Ir aš parskridau namo ir aš atsimenu, nu, kai aš paklausiau Eimio Nekrošiaus ir visų tai, na, jiems tai buvo jokinga, kad aš netokį klausimą turiu. Iš tiesų galvoju, jiems buvo jokinga, kad taip neįvyko, kad čia aš kažką užfantazavau biški. Bet sakė, žinok, nu čia dabar, tai tikrai laiko nėra. Tai tu gal važiuok, o po to grįši. Nu tai va, ir tada aš išvažiavau. Ir po tų 6 mėnesių iš karto gavau pirmą spektaklį tenais, jisai geriausių penketuką Londone, kritikų rinktas, nes jie tada rinkdavo kritikų penketukai, tai ir Times, ir Guardian, ir Independent. Tada iš karto po to gavau antrą spektaklį. Taip viskas ir prasidėjo. Taip viskas ir prasidėjo. O kai grįžau į Lietuvą po antro pažiūrėti, tada buvo sunkūs laikai ir galbūt jaunai moteriai režisieriai buvo nelaikas, nes man būtų reikėjo prašytis, o tenai mane kvietė. Tai aš turėjau būti ten, kur kvietė. Žinoma. Dalia, labai ačiū.
Tai buvo tiesiog puikus, nuostabus mūsų pokalbis. Kaip aš džiaugiuosi, kad jis pagaliau po pusės metų įsivyko. Dalia Ibelhauptaitė buvo laidos pas Nemirą viešnia. Ačiū dar kartą. Ačiū labai. Ir ačiū visiems, kurie klausėsi. Iki kitų kartų.